įveda kamuolį Inglišas ir brūkia dar spėja atlikti papildomą perdavimą visiškai laisvas. Inglišas užbaigia pirmąjį kėlinuką taikliu tolimu šūviu. Skiria komandas, nors atrodė labai blankus ir slogus Mažeikių startas, bet Sėkmingas 74. Viską daro. Nevėžio aptibėta stovas. Mindaugas Lukšas drebina krepšį. Ir matome, kaip dabar paskubėjo su tomu. Jam trūksta vieno rezultatyvaus perdavimo iki dvigubo dublio. Iš apačios, jausdamas, kad bus prieš jį prasižengta. Pataiko. Vėlgi visiška žalia šviesa mitui ir matome, kad per vieną taką, per 3 sekundės gali mėsit. Lukas Uleckas. Čempioniškas judesys, Lukas. Va, žiūrėkim dar kartą, neįtikėtina.